Gerdin, Hebra. Oba, neeilinis videks. Neeilinis dėl to, kad motociklas neblizga. Ne, Hebra. Viskas su laiku. Motoroleris, oi, nusivažiavau iki motorolerio lygio. Esu girdėjęs kažkaip tokį repliką iš Bachuriok. Buvo taip, motoroleris ir nelygis, Hebra. O čia ir motoroleris. Uns ir negražus. Galbūt. Ans neblizg. Galbūt. Bet vienintelis dalykas. Čia ir Honda. Va. Honda SH300i. Neapsirikau, ne mus. Bišk nesimat. Nes nieks nematė tokių motorolerių. 125 tokių. Ir važinėje. A, girdi. Prani, anuka į būdą. Špoka įsirėta į stroku, žina. Nieks nežien, Hebra. Ir 300. Vespa 300 žien, nes gerai, žina. Ir čia ir Honda 300 su įpurškimu. Tipo, 125 Big Block, taip galėtumėm įsireikšti. Taip, Hebrel, aišku, žina, tu jau čia galvos, ai, neįdomė. Įdomė, Hebra, čia bus, įdomė. Kas perk toks motoroleris? Tailands. Tailand niekur liek, ten vis mišrainka važion. Privalom si tas, kad rastur galingesnį motorolerį ir priekyje prikamšti išsiverži priekį, kad toliau įkamšti įvažiuoti. Miesti toksa. 300 kubikų. Pavojinga. Įlipsiai kokį bagažinį tikras to motorolerį. Uns ein. Grožis. Nu, žina, neprilyja. Grožiaus šinė. Bet čia ir funkcionaloms. Tekinuką didelį. Tekinuką didelį reiškia, kad tu daubi pravažiuoji, bet jie nu neįkrenti. Vins iš variantų važiuoti nelygės kelias po miestą, gal po džiunglis, nežinau, gal iš kokios Malaizijos žiūrkas, nors man videk, iš Tailando. Vančiok vank, Hebra. Honda, ja, ja, gut. O taip, reikėtų šnekėti ten Hebra, nes kas žena, kas šitoks, supranta. Įdavin dalyk tikslę kil klausėjams tai, kad žena, kas šitoks per aparats, iš kur to nongava, nes anu nėr pardavimi. 125, klebės nešk, 300-iniaus. Nėr, nes anu nieks nepardavinė. Ką pastatys, tepuns atrodo, keista. Baisė, galbūt. Bet praktik rodo, kad ir baisesnių da motorolerių nei tas. Stikliuk šita. Gyvi. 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 Visi apans ištar. Ir čia da buvo dar čia. Ir unsi firmins reikalas, unsi unikalas. Nes tu tas motorolerės, mes Lietuvo esam važiuoti su motoroleriu, reiškia, tipo, oi, čia nulieks, parlieks. Pavaidins, čia tipo, kad buvo atrodo gražiai, kad nagų laks būtų man prie motorolerį, kad rusiką išlindėn, kad tu pasikel, kad būtų tokios pats spalvos. Čia ne, čia motoroleris į darbą su padidinta, kubikas padidintas. Ir, pavyzdžiui, džipų darbau 3 litrų ir į džipų 6 litrų. Vuo, džips tas pats, bet darbą padarys stipriesnį. Tai vuo, šitą. Užsisudini, gaspadėni, pasiim du vakus, trets vaks per vėdurį, ketverts ir penkts čia telp, šunį gali prirėžti ir keulį kokį prirėžti. Aida, kumbikormas, čia šitą gali maiš prirėžti. Įvažiuoji. Jukingas kom, bet taip žmonės važinės su tokias dalykas. Aš da gyvą nemačiau. Bet nedaug trūka, kad pamatyčiau, kaip gyva važinė su tokios motociklas. Ir žmogus ateis, žiūr, Honda. Ir uns perkanon. Ir uns perkanon visam gyvenimu savo. Nu,
jeigu tep važinės su visu ekipažu, tas gyvenims gal ir nebus toks elgs. Nudažyts. Nudažyts rupliu. Tu dažus loksnis, jis turėsnis, jaučiu šitas plasmas. Lietuot nereik. Nu, konhevrel, variklėlis, trišimtinis. Nėr istorijais, nėr temas, nėr žinių, arba tos žinis ir slepiamas, gamyklas, arba istorija nutyli apie variklį, nes nėr informacijais, kad sugestų. Kapi Honda Cap ir toks. Motorinka, gudžiųjų tų metų, kai jau našėjai, ir ta buvo net videks, kad pylį aliejų į variklį metį nu penkiaukščiaus, mūčiai visi tų motorolerį ant savo žiavo. Čia ir anukėlis, užsportavis anukėlis, su tokį pat genetik. Neužmuši, arba aš nežinau, arba. Informacijas nehebri. Istorija nutyl, noriu patikimo motorolerio. Hebru. Bet jūsų ta jaunimo psichologija tokį silpną. Jūsų tokį motorolerį nevažiaus, nes jums zapadlo, žina, geriau dvi tekts septym kubikų, žina, geriau vien. Niek nežinau, dviguba stabdžių sistema lygu, o ne dviguba. Supus, prasikrapštysi, tepal keisi, filtras, kai žina, čia ir tepal. Ai filtras tepal. Na, klausėms, ai. Nežinau niek. Atsiprašau, nepasiruošiau. Kai kas ten irgi minėjai, kad nepasiruošęs, aš mažą informacijas pateiku. Nu, būk mondru, surask tą motorolerio informacijas, atsiūsk man. Mielai paskaitysiu. Pasidomėsiu motoroleriais. Čia turbūt ir filtras. Vo, turbūt. Variatorė davės variants, variatoriai variants, nes čia ir techninis dalykas, kaip ir kaladis, kaip kažkas. Jeigu tu ramiai važinėsi, manau, tai nesudėvėsi nuo, bet jeigu draskysis, keulis vežiuos ir karvis priekį, jo, kažkas čia nutrūks. Nors dar pasiginčiu čia. Vesk čia ir čiulpendrų stilium. Dėžė gal kažką matyta. Prieisim prie dėžės. Niekas nepapasakos kebrių. Aš pilną gumą temp tam, kad kai kurios silpnų nervų žiūros paneruoti ir kada neišjungtų. O kad rei neišjungi ir sulauki iki daba, nusteps hebriu. Manau, ne kad nustepsat, o šokirausatės. Žė. Amata. Motodžiūris. Jo, mon gamybs dėžė, toks gaminau, mon inovacinė dalyka, kai kas važinė, kai kas prisitais, žien apie kontemą. Tokių dėžių dar pagamins kada nors, bet biški maža reik žmonėms tokių dalykų. Hebriel, įsikėpkit į kažkur, tu jau parodys jums turinį dėžės, nebijokit, maži vaka irgi galbūt ir nieščias moteris. Pristatau. Šitą. A viską supratat, kebra? A viskas į normaliai jums? Čia ir dujas. Ir balions galiuo. Gamyba nuo to. A kas čia, nežinau dabar. Kiek on šito turiaus? 11 litrų. Čia ištraukus voštau, galėti pilti vis 15. Va taip, kebrėlė. Motoroleris su dujom ir ne bet kokiom, o tiesioginiam. Va, gas. Viskas veik, užsikorum benziną, pašyl, įsijung dujas, įvažiuoju su dujom. Manau, kad raudonoji bezdutė dabar kai kam deg, nes kodėl tap reik. Čia nežinau matysas, matos dujų filtras ir antifrizo šlanga ir ten ir
purkštoks, katras ir viens. Вот так, Хебрель. Дую фобу, кошмарс ir baisiausias sapnas. Motoroleris su dujom. Хебра, jums dabar išteka aparpolis. Kur visko norėks sukešti, nie vėtas. Ten matos reduktoris įkištas, nedidelis toks. Vok. Kiek jėd, visi tai jau kiek jėd. Nu, paplokit, Хебра, kiek jėd. Šaukit, Хебра, kiek jėd. Negirdžiu jūsų. Nu, kiek jėd, ne? 3 litrus. Angliškus 3 litrus, lietuviškus 3 litrus. 3 litra benzina. Jie tas motoroleris 100 km/h. 100 km nuvažiavus. Dujų jėd 3 litrus. Dujų turės daugiau. Tiek tuo, 3,5 litra dujų jėd. Tai jums žinia. Ir atsitaupiau. Galbūt įtaupiau. Bet atsišustriau. Pasiginčyt gali. Šustroms į tas, kad atvažiuoju į kolonėlį. Ir išsitrauki portmainiok. Išsitrauki dujų tūti. Ir pili dujus. Tada tu gali atvažiuoti su Harliu. Gali atvažiuoti su Dukačiu. Nors su Dukačiu nieks nesuprant, su kuo tu atvažiavęs. Ir tu pili dujus ir tu turi pašnekėsių kodėje, kap, dėmesys ir didesnis nei blizgojančią arba matinį Harlį. Pavyzdžiui, sulyginus blizgojant Harlį ir matinį. Visišką anei praloš dėmesiau, jeigu tu pili dujus į tokį motorolerį. Apraišoks, ne? Pralėkam, ei. Papigėja. Jo, čia dabar daug kam gali nuneši stogą, arba tie, kad buvo ištrynėn videk, anims paražį, nu, tu pažiūrėk iki gal. Manau, Хебра pažiūrės. Ir keiksas visi su visas. Kūdė reik dujus dėti motorolerį? Nežinau. Bet priklausytas, kad dujinių motorolerių gali nusipirkti net naujų. Bet mes esam Lietuvė. Taupus žmonės. Cents prie centą ir namas prie jūros. Motoroler klasės Honda kelyje. Va taip. Leku, ai skirtumas. Neskirtuma. Kiek mini renus, šį jums eninus, kad baronkai daugiau jums eit, tik tas jau bauguoka, ai. Kapuns atruoda, Хебра, vat čia svarbiausia, tim žiūrėjau žiūrovams, kapuns atruoda. Aš už jokius pinigus nevažiaučiau, o nesu tokį baisiu. Čia buraška. Kap sakyt, už jokius pinigus. Su dujom 3 litra kainon, šią dieną, eurą nekainon. Vo, dabar toks įlaikmės, dujus kainon tiek, kad 3 litra dujų nekainon eurą. Džips, V8, toks du turėjau. Pildavau 20 dujų. Ne 20, 30 užtriniau. Čia jėdų 3 litrus dujų. Čia šiek tiek geriau ne V8. Vo taip, Хебра. Už jokis pinigus gali nevažiauti, pilti aeroksą su 8 kubikų 10 litrų benzina. Arba gali važiuoti su baisiu motoroliu ir pildams 3 litrus dujų. Čia yra brain exploded, kaip sakyti. Smegenų ištaškiams tiems, kad reikia tur problemų su atseit, su pinigas, šit nepasakiau. Ne, tokį rasti nupirkti, pinigą nelošo, nu reik rasti nupirkti. Jeigu rastins kainuo nemaža, nes žien Хебра kažtoks jį. Va taip, Хебрель, lėkėm su dujom, sunaudojom 2 cents atliekti.
kas serg, kad serg tą lygą, kaip važinės tom dizeliniam mašinom, tom visokiam. Sutaupyti bet kokią kainą. Sutaupysiu, nesvarbu, kiek man tai kainaus. Vo, čia limp. Čia pasijausi itin taupantis. Itin. Spidometrelė, viskas. ABS'as neveik. Nu, bet kainaus remonts, gal netaisysiu. Šniuriu, ką tokiai? Į stilius. Įsiraš į stilių. O, ges. Nu, nesivėd. Ach tu, šuolinko elgal. Žiūrėm, ajungas. Persijungiau. Nu, smird. O, pasmirda. Kaip mopėda pasmirda tepalu, čia pasmirda dujom. Irgi prikols. Bet on ste, pavyzdžiui, švelniai jam iš, po miestą, pavyzdžiui, išveidas. On toks buvo, vis normaliai. Bet on sa jam gal išveids, pavyzdžiui, jeigu startaut reikėtų, suvaizduoj. Čia niek tokie, jeigu ištisėjant kirtau, mus niek nepasakys. Pavyzdžiui, ne, pys, žalis. Ir on sa... Ui, čia nepaleido. Stabdžia, ką gerai. Čia dvigubi stabdžia, sakau. Nesins, VFR nesins įdėts. Aš noriu čia da pasinešiuoti savo naučiai. Greičiau aš apversiu sustodams. Nu, pasakyčiau, gal nėta blupėmų tokį, žinia. Tipo, pys, tai koks su bombintu aeroksu ir išsiveržiu priekį. O čia tu su 300-iniu. Opa! On stoik torpa uzėlį. A gera gulas, kebra, motoroleris. Varam, gulyklą darom. Dabar jeigu vešiau kokį keulį, prisirėšis iš niūras. Arba karvi, audega į asfaltę rimtus. Šitą peln gaz dedu. Šitą, va. Un sa šimtą pajam kap abaronka. Nu, į labą gerą važiau, mums sa. Rodom posūkį. Stabdžia tai čia kosmosas, hebra. Varom pastikrinti stabdžių. Ar kap čiuoš priekis, a ne žvirkelės, nes tailandiečiai varo žvirkelės onas. Bandom. A čiuoš priekis, ne. Gal čiuoš. Ką priekis? Nu, stabdžia tai gerai, laba. O žvirkelį šitą važiavai. Čia enduros motoroleris jį. Motoroleris endurinis. Sakyčiau, taip nesikas, ne, negrubus. Kokia motriškelė liekti. Uoba, šitą, o. 80. O. Normalė. Biški adrenalinavau. Bet čia ir geras variantas. Didelį tekinę pliusas. Didelį tekinę pliusas. Kas ir aina zauk. Geras. Nu, biškelį čia apadongas, arėma biškelį kreivį. Nu, į kas? Čia į Honda. Kokį rydą? Neskertumą. Čia ir Honda. Gerai nundųjų, ką žinti. Pasmirt dujom. Į katalizatorius. Neterš gamtos. Honda.
Taip, štai važiuoji, į vies neput, niek. Skaityk, čia štai galėtum kokį, keulėkį kokį, arba avį vežtis. Šunį pririešti, gali šiltą nuglušį būtą nam. Vakų pasisodinti, vieno antro žvedroč galit laikytis. Va, tokiam stiliu. Važiuoji, 90, nelakstykiam. 80, 90, duot gazą, 100, 120, aplinkę mašiną. Toks, bet šita, tas vis reikals. Dėl to, kad jis toks šalteninis. Taip, Hebrėlį, Honda. Ką man stink toks šitą, su didelės tekinukas? Nori sutaupyti veins, nori, kad nesugestų du, dujus, pabėgiai važiuoti, trys, keturi, kas vies neput, į da kas nors. Bet pagrindinė problema, penkta. Unsi nepigus. Nes žmonės vertinti ton motorolerį, 300, kauns ir biš dauganė motoroleris, unsi skirts darbo. Kad šiesa nuvažinėti po miestą, darbuotis su dujom, tipo pigė. Aš nežinau, už kokį algą tu turi dirbti, kad važiuoti un tiek taupydams. Nebent psichologinis problemas. Dėl dėmesio skolonkė, kad tu čia privažiuosi, tai pff, nuneši visas. Toliau kas? Honda, motoroleris. Viskas. Daugiau čia nie. Laikas, salininką, kaladis, neįdomi, niekam čia. Susitvarkysti, žinom. Gal čia, vada, veit, šiek, veit, sida. Gal šito, nes, žinai, karas keliuose. Vo kažkas tie. Dujis, hebrė. Prikols. Nerels. Bet ir jukings.